Sveiki mūsų kanalo žiūrovai. Labas internete. Su jumis vyriška virtuvė. Artūrai, ką šiandien gaminsim? Parodysim, kad šašlyką galima iškepti kazane. Ne ištroškinti, o iškepti kazane. Pabandom tai padaryti. Šiam patiekalui reikės. Sprandinė, svogūnas, aštrus mėsos prieskonis, saldi paprika. Čia mūsų draugai saujelė Gruzijos. Druska, pipiras. Patieksime šašlyką su lavašu, svogūnų laiškais, petražolė, kalendra. Marinatui naudosime mineralinį vandenį. Kadangi šašlyko marinatas yra greitas, tai mėsą supjaustom nedideliais kubeliais. Svogūnus reikia supjaustyti plonais pusiau žiedais. Taigi, supjaustim svogūnus. Druskos reikia dėti tiek, kad prieš pilant mineralinį vandenį mėsa būtų ant persūdimo ribos ir gerai išmasažuojam. Daug kas darė šašlyko marinatą su mineraliniu vandeniu. Tai aš noriu pasakyti, kad šitas marinatas tai yra tiesiog vyriškos virtuvės marinatas. Į padruskintą mėsą dedame čili. Pusę šaukštelio. Vėl sakys, nukopijavot receptą. Jo. Kulinarijoje galima ką nors išrasti? Kulinarijoje manau, kad jau viskas yra išrasta. Tu arba tai darai, arba nedarai. Padarei, pavyko, šaunuolis. Daryk toliau. Nepavyko, treniruokis. Dabar saldi paprika. Dėsim kokius 3-4 arbatinius šaukštelius. Šašlykui tai vienas geriausių prieskonių. Mėsa sugėrė vandenį. Dapilsim dar truputėlį. Nu va, galim matyti, kad jau dabar lieka truputėlį drėgmės. Dabar dėsim svogūnus ir juos įspausime. Įdėjus svogūnus prieš pilant mineralinį vandenį, mėsa gali pasidaryti karti. Taigi, svogūnus dedame gale. Spaudėme svogūnus, viską permaišom ir paliekam marinuoti tol, kol užkursime laužą. Artūrai, pas tave kažkokį įdomį laužavietę atsirado? Ugniakuras. Kam tas skylė? Nu, aš galvoju, kad jeigu kursim ir pritrūks oro, kad kas nors papūstų ir mūsų laužas niekada neužges. Laužas įsikūrė. Nu, čia įdomi pas tai konstrukcija. Idėja visiems kazanų mėgėjams. Atskiria mėsą nuo svogūnų. Mėsa jau pasimarinavo 20-30 minučių. Kazanas įkaito. Dabar į kazaną klijuojame mėsą. Šašlykas turi kepti sausam kazane, įskirti savo riebalus. Jisai bus iškepęs tada, kai atšoks nuo sienelių. Riebalai, kurie bėgs į kazano vidų, suteiks dūmo kvapą, gausim natūraliai kepto šašlyko skonį. Uždarom. Mėsa turėtų atšokti nuo sienelių, tada jinai skaitysis, kad jinai iškepė. Einam link kepančio šašlyko. Praėjo 20 minučių. Prašau prie stalo. Iškepėm šašlyką kazane. Truputėlį neatšoko. Nu, mums dar reikia treniruotis biškį, bet manau, kad skonis bus geras. Tai ragaujam? Ragaujam. Mėsa iškepus. Puikiai. Taigi, prenumeruokite Vyriškos virtuvės kanalą, nepamirškite paspausti skambučio, kas primins apie naujai mūsų išėjusios video. Visų laukiame mūsų kanale. O dabar visiems skanaus ir iki. Iki.